Labą dieną, gerbiami rasiniečiai. Politinis komitetas tai yra nepartinis komitetas, neatstovauja jokios partijos, o atstovauja tiesiai Raseinių rajono gyventojus. Kaip jisai sudarytas? Jisai sudarytas iš iniciatyvių žmonių grupės, kurie eina į savivaldą būtent atstovauti tai žmonių grupė, kurie nepriklauso nei jokiai partijai, nepriklauso nei nuo vyriausybės visokių partinių nutarimų, o būtent mūsų programa sudaryta pačių ir kad pagal tą programą galėtumėm atstovauti ir teikti paslaugas ir šitą Raseinių rajono gyventojų. Nepatingėkite kovo 5 dieną vienos valandos paukoti rinkimam, kad 4 metus galėtume turėti savo kandidatus Raseinių rajono savivaldybės taryboje ir kad mes galėtumėm jūs atstovauti. Tad dar kartą kviečiu, pakilkite nuo savo komfortinių zonų ir skirkite 1 valandą Raseinių rajono savivaldybės tarybos rinkimams.